kad ir po truputį temsta, bet dar vaikštinėjant radau tokių siaurų kabėgių ir vagonų įdomių. Bet tamsu, kažin ar čia kas matysis. Nu, pažiūrėsim. Taip, čia kažkoks konteinerinis vagonas. Cisterna. Čia priešgaisrinis, kaip suprantu. Pagal kraną matau. Gesinti durpynams. Irgi senas gulėvietis, kur tepasi va taip. Senas gulėvietis. Taip ir iš latvių kalbos išvertus, tai priešgaisrinis vagonas. Čia durpėm šitas vežti. Šitas durpėms. Toliau. Čia kaip ir sniegai valyti. Kažkas panašaus. Už tvoros matosi ir keleivinių yra vagonų. Dar šiokių tokių. Gaila, kad jau tamsa, nieko gero čia nebepamatysim. Įdomus vagoniukas, bet nieko čia nebesimato. Teks atvykti kitą kartą. Kai bus šviesiau. Nes dabar nutika čia. Nieko čia nepamatysi. Tokie tik tai bėgi ir telykia, va ten išsilankstė. Matosi. Nieko čia gero, bėgiu. Bet vasarą dar turistus pavežioja. Traukinukas. Šiaip ne taip. Bėgiu rašiniai. Čia jau cisterna, bet čia jau ne priešgaisrinė. Čia jau galima kai ką ir pavežiuoti. Kažkokius skysčius. Likučiai lokomotyvo. Kažkas dar biški matosi. Likučiai, kardanas belykės. Nu, čia tai nieko gero. Tokie ir likučiai.
Ką čia veždavo tokiuose konteineriukuose. Tiek čia ir tų reikalų.